Sveiki, mano mėly sekėjai. Nesakau jau sveikos gražuolės, nes tikrai remonto tema mano video žiūri ir vyrukai. Tai sveikinu jūs visus atvykusius į šitą video. Nedaug žodžiausių bus video apie plyteles, apie tai, kaip mes galutinai jau išsirinkom tas plyteles ir visai ne iš senukų, kai buvom nusižiūrėję, o iš kitos įmonės, kur mums labai patiko pasirinkimas, patiko komunikacija ir visų pirma patiko kainos. Kad galima, žinot, paprašyti ir nuolaidėlės ten viso kito. Aš esu iš tų, kuri nori, kaip visada, pasidaryti remontą pigiau. Tai man labai labai rūpi kaina. Na ir aišku, pasirinkimas, kad kuo platesnis jis yra, to yra geriau. Kitur mums nepasiūlė kiekių, kokių mums reikėjo, būtent tam tikrų plytelių. To nėra. Tai mes jau spjovėm ir sakėm, kreipsimės į specializuotą parduotuvę, kuri turi žodžiu, tą sandėlį normalų ir gali mums plytelių duoti čia ir dabar, o nelaukti ten belenkiek laiko. Apskritai, šio remonto metu aš vadovaujasi taisyklė, kad aš imu tai, kas yra sandėlyje, o nelaukiu kažko, nes mes nenorime ištemti mūsų remonto iki begalybės, o mes norime gauti viską staigiai, ar ne? Viskas staigiai skamba su remontais, na, tik šiek tiek utopiškai, bet būtent ši parduotuvė, kur mes šiandien važiuosime ir parodysime jums viską, tai pažadėjau, kad jie turi pakankamą sandėlį ir tikrai mums nebūdrins smegenų, o parduos čia ir dabar ir galėsime dėtis, krautis ties plyteles. Tai va, mano meiliukai, judam prie reikalų apskritai, ko čia daug šnekėti, ar ne? Man teko nusivilkti, nes žinau, kad čia praleisime nemažai laiko. Žodžiu, esame parduotuvėje, 1000 plytelių, kurią nebejotinai rasite ir internete, taip kaip ir mes su vyru ją radome. Čia yra labai didelis plytelių pasirinkimas, jie turi tokių gamintojų, kurių neturi ten visi kiti. Ir čia tikrai yra išskirtinių dalykų, tai tikrai labai daug laimėsite, jeigu atvažiuosite į vietą irgi apsižiūrėti. Mes jau kažkiek išsikonsultavome, tai tiesiog pagrindom jums papasakosiu koncentruotą informaciją apie viską, ką išgirdome, žinot, kad neišsiplėsti, nes tikrai ne visiems žiūrovams turbūt yra įdomu. Tai 1000 plytelių garsėja savo išskirtinėmis plytelėmis, čia produkcijos yra labai daug, tas pats marmuras, tos pačios plytelės labai labai didelių dydžių, ten yra 2 metrų ant 2, va tokių nesvietiškų skaičių, tai realiai, jeigu jums reikėtų labai labai didelių plytelių, jie turi, va čia pavyzdžiui, veidrodinių plytelių. Tas pasirinkimas iš tikrųjų yra labai labai didelis, kokio jūs panorėtumėte. Ir labai smagu yra tai, kad jie eksponuoja plyteles, pavyzdžiui, ir prie lovų tam tikrų. Jūs galite matyti, kaip mėgamajam žiūrėsis jūsų plytelės. Vienas variantas, kitas variantas, trečias, ketvirtas. Žodžiu, labai smagu, kaip kambaryje, sako, ir prie židinio būna žmonės išsiklijuoja plytelėmis. Dabar tą interjerą galite susikurti labai labai smagu, grinai plytelių pagalbą. Dar kodėl verta čia atvykti, tai 1000 plytelių turi bene didžiausia ekspozicijų centra Lietuvoje, kad tai reiškia, kad galite plyteles matyti gyvai, kaip jos atrodo jūsų, sakykime, išsvajotojai erdvėjai. Tai pavyzdžiui, kaip dušė gali žiūrėti, va, pažiūrėkit, grindis, kaip gražiai viskas išeksponuota, nes kartais iš tos vienos vienintelės plytelės yra labai sunku suprasti. Tai taip pat nepaminėjau, kad jie turi ir santechnikos dalykų. Tai galite ne tik pamatyti, kaip atrodo, sakykime, kranas, bet jį ir užsisakyti, ar ne? Man labai patinka tokios vat, smėlinės įvairios tematikos, baltos tematikos, tai visiškai mano tema. Ir štai čia puikiai atrodo, puikiai pavaizduota, kaip gali dušas vienoks atrodyti akmenukais, po to pereinam ant medžio jau kitaip viskas. Na ir judam prie kitų ekspozicijų, nes labai įdomu. Siūlau jums pasižiūrėti, kiekgi yra medžio imitacijos plytelių. Dažnai žmonės galvoja, kad tai yra laminatas, parketas ar panašiai, ne, nieko panašaus, tai yra plytelės. Aš su mūzinu derėjausi, dėl tokių plytelių jis nesutiko. Aš norėjau vonę išklotų būtent tokiamis plytelėmis, man tai yra be galo gražu, bet mūzinui primena sporto klubą kažkodėl, tai, nes ten tokios plytelės, bet jos yra labai praktiškos. Ant jų nieko nesimato, jos yra sukuria tokį jaukumą, tai yra tokia klasika, kuri yra gyva ir madinga visada. Tai va, tai pažiūrėkit, įvairiausių dydžių, galite susidėti mozaikom, galite susidėti vat štai tokiais vat įvairiais raštais, čia tikrai yra rojus. Net jei atsisukant į šią pusę, matome ir tokius smulkesnių kažkokių reljefų. Apskritai, plytelių pasirinkimas yra nesvietiškas. Norite su auksiniais kraštu, bus jums auksinė mozaika. Ir nenorite kitokių auksinių, tokių žodžiu, o marmuro šiuo metu, kuris yra on top, tai čia yra tikras rojus.
Žinau, kad labai mėgstate marmurą, dėl to ir atėjau būtent prie šios ekspozicijos. Žiūrėkite, kaip gražiai baltas, derintas su juodu, čia yra ir veidrodžiai, viską galite užsisakyti realiai čia. Judame prie tolimesnių ekspozicijų. Man labai patiko štai šios šviesos plytelės. Aš netgi su vyru dabar deruosi. Mes esame įsirinkę kitas matines, tokias kvadratines plytelės, bet deruosi, galbūt galime šias. Tai labai fainai yra čia, kad galima pasiimti vieną plytelę, nusinešti prie kitos ir va taip pasižiūrėti. Tiesą sakant, vat, senukose, kai mes buvom tokios galimybės nebuvo, reikėjo kelti iš sandėlių tas plyteles, laukti belenkiek, ne visą laiką gali tą pasidaryti, o dabar štai čia mes galime tą pasidaryti lengvai, pasinešioti, o ir pažiūrėti, kaip tai atrodys ant sienos. Tai yra nuostabu. Dar atėjome prie marmuro kitokio, matote, kaip fainai yra derinamos spalvos. Noriu pakviesti dar ir pasivaikščioti po kitas ekspozicijas. Štai čia, pavyzdžiui, o pažiūrėkit, kaip medinio kolono priderinta gražiai prie įvairių mozaikų. Čia labiau toks vat, klasikinis variantas, interjeras ar ne vonios. Čia labiau ramios tokios pastelinės spalvos, bet su įmontuotu medžiu. Tai man irgi labai labai jaukiai, tokia vonia atrodo, labai patiktų. Na ir klasika sako, kad tai yra viena naujausia ekspozicijų. Čia žiūrėkit, kokios juodos, čia tarsi į klasikinę senovę nueina. Na, o kriauklė, aš nežinau, kaip ją apibūdint, bet jinai tiesiog įspūdinga. Man, pavyzdžiui, visi tie kampai, apvalumai, auksas priderintas, na, yra tiesiog svajonė. Čia, na, atrodytų auksas, blizgumas ir taip toliau, kičas kaip ir, bet vat, interjere, kaip nuostabiai priderinta, aš nesivaizduoju, su kokia fantazija nereali yra tie dizaineriai, kurie kūrė šitos dalykus. Na ir pilkasis interjeras, mums konsultantė sakė, kad labai pamėgtas dizainerių, kažkodėl pilka spalva yra labai pamėgta, tarsi skandinaviškas stilius, žiūrėkit, vienoks dalykas, po to pilkos grindės priderintas, būtent iš to medžio imitacijos, ir sako, kad įvairiausi baldai tiktų prie va, būtent tokio pilkumo plytelių, kad ką be palinktum, viskas gražiai atrodo, dėl to dizaineriai mandriukai ir mėgsta tą pilką. Štai ir atėjome tarsi į lauką. Mums šita tematika irgi be galo aktuali, nes mes irgi laukia turime trinkelių, kurias galima drąsiai keisti plytelėmis. Taip pat terasos, kurios būna medinės, dabar keičiamos jau grinai į plytelių terasas. Šios plytelės yra storos, jos dedasi ant specialaus tokio paviršiaus ir puikiai ten išsilaiko, tiek pats svoris, tiek pati plytelė gerai nešiojasi. Tiesa, mano draugė va dabar norėjo medinę terasą įsirenginėti, paskaičiavo kainą, gaunasi, kad plytelėmis yra daug pigiau, daug patogiau ir jų nereikia atnaujinti kaip medžio ir taip stipriai prižiūrėti. Tai žinokite, čia tūkstantyje plytelių yra labai labai gražių. Pažiūrėkit atspalvių, man tai va patiktų laukia kažkas tokio ir šviesaus galbūt, ir tamsus. Nu tikrai labai faina, jos neslydžios tokios storos. Taipogi galite va laiptukus pasidaryti įvairiausių, įvairiausių yra čia pasirinkimų. Jeigu sugalvotumėt pasidaryti savo laiptukus, pavaizduota kaip jie čia atrodo, tai pasirinkimas, žinokite, nėra realus. Man patinka, kad yra vienoje parduotuvėje, vat ekspozicijoje, Kaune, būtent atvykstat ir apsižiūrit. Na ir žinoma, internete. Internete nurodyti likučiai, kas yra sandėlyje, bet būna kartais tokių stebuklų, kad jie nespėja atnaujinti informacijos, tai tiesiog paskambinat ir susižinot. Vat patinka plytelė, ar jos dabar yra ir kada jinai bus, jums iš karto viską atsakys. Tarariram, tararam. Liepiau vyrui, kad atitemptų mūsų grindų plytelę, būtent pažiūrėti, ar tinka prie šitų plytelaičių. Man jos tokios, žinokit, nu, vat, matote, jos yra matinės, šiek tiek su tokiais, vat, sakyčiau, geltonais. Jums nežinau, kaip per kamerą, gal pilkiau daug atrodo, bet vat, man patinka, kad tokie vat, yra, nesimatys jokių kalkių, jokių, žinot, tokių dalykų. Nu, tikrai estetiškai ta siena atrodo, va čia apačioj kaip atrodo ir va, parkeliauja vyrelis mano. Ba, tokią tą plytelę grindų mes norėsime turbūt pasirinkti. Kaip gerai turėti vyrišką jėgą. Nu va, žiūrim, ką turim. Man visai tai ir patink. Čia vat geram apšvietime ramiai sau galim išsižiūrinėti viską. Na, man irgi patinka, buvom baltas matinės pasirinkę, bet dabar žiūrim, kad šitas atspalvis irgi gražiai sueina. Mes tiesiog norim, kad būtų vat švariai, tvarkingai. Thank you.
na, žinokit, žmonės 1000 plytelių ir yra 1000 plytelių. Ten tikrai visko ne vienas tūkstantis, o keletą tūkstančių. Ir mes su vyru pradėjom žiūrėti, suabejojom ir taip toliau. Galų gale mums konsultantė patarė išsirinkti du variantus. Ir tada jau žiūrėsim, kuris labiau prigis, bet vis tik tikrai pirksime plyteles iš čia. Na ir ką, mes dabar tikriausiai jau apdeitinsim informaciją, kad kai tas plyteles gausime, ar ne? Ką tu manai? Manau, kad taip. Ar sunku buvo išsirinkti? Oi, sunku, aš tikrai nemėgstu to daryti kaip ir tu, dėl to mums padeda internetas, bet faktas, kai atvažiuoja gyvai, kai gauni konsultaciją, paaiškinimą, parodymą, padėliojimą, kurios spalvos labiau tinka kartu ir kai tai visą tai matai gyvai, tai visgi taip, verta nuvažiuoti ir tikrai reikia to. Ir gyvai skirtingas apšvietimas, mes dar labai gerai atvažiavome dienos apšvietimu, kai nelyja laukia, vat toks vat geras oras, labai viskas taip matosi ir šiukšlyčių gali paberti ant tų plytelių ir pažiūrėti, kaipgi tai atrodo. Tai žodžiu, labai labai fainai, kuo geriausiai įspūdžiai iš 1000 plytelių. Na, o jūs tikrai sekite mane toliau, laukite kitų remontų video ir be abejonės su jumis pasimatysime.